kovėmės, aš manau, du kėlinius, du su pusę. Normaliai ir vėl ta pati bėda, mes per dvi minutės gal padarėm penkias klaidas. Ir jie vėl, ir sakau, ir nežinau, aš pradedu galvot gal tos klaidos iš to, kad realiai kai kurie žaidėjai iš vis žaidžia ne savo pozicijose. Ir mes turim prieš Neptūną, kad laimėt, mes turim gerai sužaist rungtynės. Bet iš kitos pusės mes netgi labai gerai nežaisdami, mes galėjom šiandien kabintis. Viskas buvo lygtai ėjosi, paskui sakau, vienas momentas, nu, įsivaizduokit, mes, kiek mes čia paskaičiavomės, 36 taškus mes gavom. 36 taškus gavom po mūsų klaidų. Tai įsivaizduokit, 36 taškai iš 83, atminkit visi. Reiškia, mes poziciniam gynyboje tikrai buvo geru. Aš vat, įskyrus tas klaidas gynyboje, mes visai neblogai atstovėjom. Poziciniam. Buvo klaidelių, bet buvo ir gerų labai momentų. Ruošėmės ir tikrai, aš manau, nebuvo taip, kad, kaip sakant, labai jau čia va, ką mes, tas pats Delininkaitis ten, viską ten mes realiai užsidarėm. Bet atsirado kita bėda klaidos. Iš tų 23 klaidų, įsivaizduok, 23 klaidos. Jie padarė 14 stylų. 14. Jūs įsivaizduokit. Čia laimėti tokias rungtynės, nežinau, iš vis net ir prieš blogesnę komandą, galima sakyti, labai būtų sunku. Lyg tai jau mes susitvarkom tuos kamuolius, dabar kaip žiūrim apylygiai, kaip seniau mes verkdavom visą laiką dėl tų kamuolių. Bet jeigu taip atvirai, tai pati didžiausia problema yra antroji pusė, reiškia, nu, tas nebuvimas aikšteliai antro trenerių. Vat jeigu taip atvirai. Ir mes tarėmės vieną, kitą, aš nenoriu eiti į tas diskusijas, bet nu, vėl buvo, tarėmės per minutę derinį mes padarom atbulai, tarėmės, kai tas naujas žaidėjas, kad to derinio, įsivaizduokit, nežino, mūsų žaidėjai rodo, kad mes tą darom derinį. Ir aš manau, iš to atsiranda, mes nežinom, ką daryti atakui. Ir atsiranda kažką, bandom sukurti, o kuriejų, tai matom, irgi ne per daugiausia. Ir atsiranda tos klaidos, ir jų daug atsiranda. Aš nežinau, mes per antrą pusę, man atrodo, čia padarėm gal 14, pirmą 9, man atrodo. Tai ir paskui atsitiesti yra labai sunku. Mes turim labai, kaip sakant, žaist gerą krepšinį, sakau, paskui, ir sakau, tas, kaip sakant, būna toksai, kaip pasakyti, tas toks bardakas, aikštelį išleidė kitus žmonės, kurie ir jie į tą papūną ir jie plaukė, va, ir domą galė išleido, nu, pažiūrėkit, iš vis atrodo, metą, nu, baisu. Ir sakau, nu, ten pasakėjai, du gynėjai, 5-10 klaidų. Atrodo, kad išėjo pirmą kartą, pirmas išėjimas buvo geras, tikrai, nu, metė viskas, ta klaida, viskas gerai, bet kažkas gynimo, antras išėjimas, nu. Bet irgi prieš tai, tai tie keitimai, suprantat, ir tokie yra priverstiniai. Arnauskas stovi lygioje vietoje, bum, praranda kamuolį. Paskui vėl mes bandom, kaip sako, žaistų, kad Maika žaistų. Nu, bet ten ta kita komanda, biški, jie visi vienodo ūgio, jie visi keitinėjasi, jie ten gerai žaidžia Neptūnas, jie savo, sakau, kada reikia ramybės, Viljamsas, pažiūrėkit, pirmą pusę patempė, antrą pusę, jis ten daugiau skirsto. Ir, kaip sakant, net kartais treneriais, jis mato, koks derinis tą momentą yra geriausias. Pamato situaciją, sužaidė vieną situaciją, pamatė. Aš pamačiau, kaip jis pamatė, kaip mes dengiamės, jis iš karto atsivarės tą patį, bet jis žaidžia kitaip. Ne, nu, kaip? Kaip? O tai ką Bieliauskas gali pataikyti, mes visi žinom. Mes realiai prieš Bieliauską turėjom, mes šnekėjom, taip pat žaist kaip prieš Delininkaitį. Jis realiai panašaus stiliaus žaidėjas, tik be patyrimų. Tai čia, kaip sakant, jau supranta, tas rezultatas buvo ten, tas pabėgimas matėsi, kai jie pabėgo 10 taškų, kad mums sunku bus su tokiu žaidimu pagauti. Dar buvo tas tritaškis, dar kažkokia, bet kai kuriem jėgų gal nežinau. Nežinojate, kad Granto nebus turbūt, ar
Ne, nu koks užbaigit, nu, aš galvoju, Grantas tai vis tiek yra žaidėjas, jis šiais metais labai gerai žaidžia, aš manau, su juo dar būtų sunkiau, bet kaip ten būtų, žinot, nu, čia planas. mes pradžioj ten realiai ir bandėm užsidarinėti Grantą ir šitą, ir Delnikaitį taip akcentuoti, bet dabar Masiulis buvo su juo kažkiek dar sunkiau buvo žaisti, nes jis irgi atšoka ant tritaškio, gali mes tritaškius, ir va šiandien Masiulis, man atrodo, jis kokią triščią įmetė. Ne, blemba, tik vieną, tai dvitaškiai gal buvo. Ja, nu tai va, tai supranta, nu, yra kaip yra. Martina šiandien. Jo. Įmetė savo, kaip sakant, tuos kelis tritaškius, bet aš sakau tą patį. Jūs suprantat, jis nėra žaidėjas, yra žmogus, ant kurio reikia padaryti kažką. Jis pats neįtų žaisti. Gali, bet žmogus, klausykit, kaip žaidžia žmogus 36 minutės, jam duoda įžaidinėti, įsimedinėti, nu tai iš vis tada. Suprantat, nu kažkiek tai jis gali pažaisti tą dalyką, bet sakau, nu, buvo ten momentas, įžaidinėjau, padarė klaidą, viską, bet čia nuo nuovargio viskas. Aš sakau, nu, nereikia nei skūstis, nei ką, nu, mums reikia, tikrai, mums reikia dar kažkokio, aš manau, Lukauskis atsigaus, mes tikrai turim žaist gerą krepšinį. Mes tik, aš įsitikinęs, jeigu mes pasiliksim ir talį, viską turim savo problemų, jie žinom, kaip sakant, bet jau ir gynybą realiai per dvi savaitės perstatėm kažkiek, tai vien ant to, ir tikrai buvo gerų rezultatų, momentų, tikrai. Nu, tikrai, ir padėjimų, ir visko, nu, kažko, tai dar. Tai nauji žmonės bus Kalėdų dovana ar nauji metų dovana? Ne, nežinau, šiek. Kada senelis Šaltis atnešta, tada ir galvosim. Turėjom tokį planą agresyvinti gynybą, kelt rungtynių tempą. Deja, tas pavyko tik antroji rungtynių pusė ir jeigu matom, tai nemažai taškų pelnių greitam polime, nemažai taškų po varžovų klaidų, antri šansai. Taip kad gerai pasijungi jaunimas, davė energijos nuo soliuko ir rungtynis sprendė. Martynas Gaicevičius užžaidė vieną nerezultatyviausių mačų, išanalizuoto turbūt jau buvo problemas idealiai. Labai didelis skiriam dėmesį jam ir nepasakyčiau, kad idealiai, kelis metimus jis laisvas prametė, bet tikrai didžiai rungtynių dalį gana neblogai tvarkėmės su juo. O turėjo tokią opciją, jeigu bus blogai su Jerajam Grantu žaidžiant? Buvo tokia opcija, buvo toks pokalbis, jis jaučia pėdos skausmus ir kažkaip pasitempęs šiek tiek, kad žaisim pirmą pusę be jo. Ir tada, jeigu būtų labai didelė bėda ar baudos ar kažkas, kad jis galbūt startuos antroje pusėje, tada priims sprendimą, kad užbaigsim be jo, nes bus labai reikalingas sekančios rungtynės. Simo, ką tai galbūt reikia naudoti antrojo dalyko? Gerai įsijungi jaunimas, Gytis Masiulis, gerai gynėsi, gerai keitėmis ginamaisiais, gerą tempą palaikėm, taip kad žaidė tie žaidėjai, kurie susidarė tą persvarą vadinamą.